Rinkevičinė. Dabar vyksta diskusijos dėl daugiamandačių ir vienmandačių apygardų. Kaip paminėta, prezidentūra liktai norėtų aplamai panaikinti vienmandatės apygardas. Kokia jūsų būtų nuomonė? Ar jūs palaikytumėt, kad pavyzdžiui ateityje būtų iš vien tik tai vienmandatės, o daugiamandačių aplamai nebūtų? Žinom, kad Lapienas jisai šito klausimo įsigilinęs. Reiktų tiesiog atskirsti savivaldybių rinkimus. Taip. Tai gerbėmėje iš tiesų suprantamas noras kažkaip tai ypatingai prieš rinkimus pakeisti žaidimo taisyklės. Bet šiai dienai mes turim mišrę rinkimų sistemą. Pusė Seimo narių renkama pagal sąrašus, pusė vienmandatėse apygarduose. Pagal sąrašus mes bandom manipulacijas daryti, vat, kaip minėjau, tą optinę apgaulę žmonėms su pasiūlymais mažinti kartelę ir šalia girdim pasiūlymus, kad reikėtų atsisakyti vienmandatininkų, nes buktai jie a priori iš anksto yra kaip ir korumpuoti interesais tenkinti vietinės apygardos žmonių interesus. Bet mėlyje, kas tada seka toliau? Kada partijų autoritetas yra menkinamas, žeminamas metai iš metų, aišku, ir partijos pačios prie to prisidėjusios, mes dar atimkim iš žmonių galimybę tiesiogiai rinkti Seimo narį, tikintis, kad tai bus žmogus, į kurį galės pasikreipti konkrečios apygardos gyventojas, ar tai nėra pradžia ėjimo į autoritarinę valstybę? Kada prezidento valioje patampa galimybė skirti vietininkus konkrečioj teritorijoje valdyti. Nu, gubernatorių gal pavadinimas ir nebus labai tinkamas, nors turim šalių pavadinimų, kurie taip yra. Bet tai tada kalba eina, kad mes žadam keisti konstituciją. O gerbiamas Arvydas aiškiai ir nedviprasmiškai pasakė, mes esam konstitucinė partija. Ir jeigu jau kas nors bandys kišti rankas prie konstitucijos, tai tik tai referendumo būdu. O tenai mes argumentus sudėliosim. Senatą galėsim įvesti.